lemoną prie tų serverio ir mano hotbare visas maistas, kurį aš turiu. Taigi, ką aš neveiksim, tai darysime su ferma ir mums ko reikės fermai, tai pikekso, kastuvo, cobblestone, manyčiau, medžio, gal daugiau cobblestone, kibiro, sėklų, kaulo, dirto. Ką dar turim? Pagaliukų galim paimti. Dirto, paimkim dar kokį steką. Ką dar čia turim? Man čia nieko, iš čia nieko nereikės. Irono reikės poros blokų. Ką čia dar turim? Ir viskas kaip turi būti tuščia. Taigi, pasidarom tą daitą, kuris nežinau kaip vadinas. Hoja, bet jo. Gerai. Dar nebuvau farminęs. Ir fermą darysiu savo šitą vietoje. Žinoma, dar šiek tiek padekoruosiu mano šitą kalną, buvo jis gan lievai atrodo, nes čia toks taip eina ir beveik 9 laipsnių kampas. Dirtas, jo, dirtas. Gerai, uždedam čia naiglą, šiek tiek sakyčiau. Pala, čia, taip va. Tiesiog, taip gražiai. Čia gal taip. Pala. Tai va maždaug. Gerai. Čia na, iš to nereikia. Kastuvą, pala, pasiėmiau kastuvas antras, pasidarom čia na, tada cobblestone pasirenkam trečią. Šitaip pamiršau ką, pamiršau kai ką pasimti. Tada šitaip, tada padarom šitaip. Šitaip, pala, čia kažkur turėtų būti šiandien crafting tables, va, mums reikia. Mums reikia tvarų, pasiėmiam steką, gal šitą turėtų užtekti. Tada darom šitą naują tvarų receptą. Ir tada įsiaiškinam, kad aš turiu per mažai pagaliukų. Pasidarom dar pagaliukų. Ai, man atrodo, man to medžio nereikės, jeigu reikės, aš jo turiu dar daug. Gerai, tvarų, manau, pradžiai užteks. Gerai, dabar sėdam gražiai čia tvarelį. Prie lapo nesijungi. Nu va, dabar jau reikia medžio, bėgam pasim medžio tada to kito. Gerai, medis, kur čia. Gerai, medžio pasiemam. Taigi, pasiemam medžio, čia dar dabar įdėsim tą medį. Gerai, medis, gerai, man atrodo, buvo šitaip, tada šitaip, varelę tokia padarysim aplink visą šitą. Ir kažkur sulik čia, man atrodo, baigsim. Ne, baigiam šitą su likšičiu. Ne taip padariau, reikėjo čia padėti tą grinai pilną medį. Sakykim, padarom šitaip, tada kastuvas apkasam čionai gražiai. Kaip čionai dabar padarys, padarom šitaip. Šitaip. Taip, va, čionai, tada čia vėl padėsi medį, čia kampo tada irgi medį. Čia reiškia, po to nieko nedarysiu, nes čia vienas šivelis gyvena. Tad taip ir reikės palikti tokį tuščią vietą praėjimą jam. Tada galim daryti iki šičia. Šitoje vietą irgi palikti turėsim, nes čia aš žadu daryti bokštelį kokį nors. Kad gerai čia atrodytų, gerai, tad darom šitaip. Du gal. Gerai, man atrodo bus du. Tada čia gaunas nesąmonė. Gal tada padarom šitaip geriau. Nukertam šitą. Kiek čia. Ir patraukiam tuos visus per vieną, kad gautis simetriškai. Pala, šitą nereikia gerai, šitą numušam. Ir dar čia medis, jėtus marė. Gerai, kastuvas, mums dabar reikės kastuvų. Išmušam šitaip. Čia padaryta. Sudedam cobblestone. Ir turėsim tokį kaip jau savo sodo fermą. Ne fermą, o rėmą. Taigi, čionai, nu pala, čia cobblestone galim uždėti, čia nors jis pralips. Aha, gerai, čionai padarėm.
Tada čia nai sugražinti dirbtą reikia. Gerai, dabar kadangi... Va, čia... 3, 3... Taip nelygiai žiauri gaus. Gerai, tada. Sudedam čia nai šituos. Čia palikim tą. Taip, taip. Grįžtam atgal čia nai pabaigiam. Čia nai sudėti nereikėjo. Pramušim šitą vieną vartelį, kad pralys būtų galima. Pramušam. Reikia kerį pasimti. Lemba. Gal neturiu. Ai, turiu kerį kažkokį stoninį. Pasimkim, kaip jau baigiau beveik visą darbą. O, turiu. Gerai. Dabar mums reikės vandens neišsenkamo šaltinio. Gerai, pasidarom tą vandenį. Čia dabar belio kur pasidedam jį. Reikės dar vieno. Artimiausias vanduo. Šičia. Gerai, nusileidžiam. Pasisėmėm vandens. Ir dabar kaip nors užlipam atgal į viršų. Gerai, čia. Šiek tiek tirto. Čia nai. Nu va ir užlipom. Gerai, užlipom čia nai. Čia nai ir dabar reiks sudėlioti visą vandenį. Gerai. Pala vanduo eina 4 blokus, tai... Vieną galim pasukčiauti ir padėti šičia. Tada suariam šitą žemę. Šitą galim numušti, numušam. Tada kitą galim padėti. Irgi susukčiaudami, sakykim, vietoj šito bloko. Tada dar eina 4 blokus. 3, 4 iki čia tada datraukia. Ir tada jau nebesukčiausim ir turėsim dėti. Arba tiesiog palikti čionai. Turėtų datraukti nuo čionai. Tada galim padėti šičia. Vėl šitas. Čionai. Ne, man. Nenumuš kaktus, ką žinau dabar. Ne, viskas gerai. Šičia, čionai ir tada galim dėti čionai. Gerai, sudedam. Čia. Dabar klausimas, ar apims visur. Taip, šitaip. Pala, galėsim dar čia padėti. Padedam dar čia vieną kibirą vandens. Gerai, padėjom. Dabar jau tikrai dar trūks. Gerai, pasidarėm šiokią tokią fermiką mažą. Dar turim tų, gerai. Kad čia reikėjo tai padaryti. Gerai, turim įėjimą. Sėklos, moliūgai, ne, šitų, palauk, ne moliūgai, arbūzai čia turėtų būti melionai. Nesodinsim keptos bulvės, ai, turim ir žalių, gerai. Ne taip darosi, gali sodinti iš karto. Dar turim šitų ir, ja, mūsų, nešokinėk čia, nai. Ne tos bulvės. Taip. Turim 3 bulves. Pasidinam daug morkų. Visas morkos ir visi kviečiai. Ir aš dar turiu kaulų. Kaulų visų nepasėmiau. Turėjau daugiau kaulų. Tikrai pats žinau. Aha. Kaulai. Kur jūs esat? Ne. Va. 21 kaulas. Pasidarom baumylą. Turim beveik steką. Tai reiškia, kad darysim bulvių daugiau. Čia buvo bulvės, čia bulvės. 5 bulvės iš 3, galėjo būti ir 6, žinom. Dar bulvių. 12, o čia dabar gavosi 7 berods. Dar. Manau, dabar užteks bulvių, galim paimti kažką kitko, sakykim, javų galim. Gerai, čia kaip ir datraukia, tad galim už Deng šituos du. Ir suarti. Ir tikėkime, kad viskas gerai gausis, kad nepranyks. Gerai, mūsų morkos buvo čionai. Šiek tiek dar morkos. Ai, čia javai. Galim palikti ir javus. Javų irgi reikia šiek tiek daugiau morkos čia jau. Javai. Morkos. Sėklas čionai. Sudedam. Gerai, sudedam sėklas visas.
Šitaip, šitaip. Morkos, morkos. Ir dar turim vieną mumylą, galim padėti. Ir neužaugo gaila. Ir viskas. Taigi, fermą turim. Galėčiau dar žinoma šitos pasidinti, kadangi man jų nereikia. Apšvietimas. Ai, nu apšvietimo šito vietoj. Ir išmušiau lempą. Gerai, padedam atgal. Apšvietimo čia nereikia, bet čia ir tai blaustonas, tai vienintelį vietoj, kur reikia, tai būtų. Čia gal šiek tiek, bet kadangi čia taip pat taip niekas neauga, tai. Ja. Taigi pasidarė mini fermą. Taigi ačiū, kad žiūrėjot. Ir ate.